Sveiki visi. Taigi, sugalvojau padaryti naują video įrašą. Iš tiesų, šitas laikas yra gana sunkus ir sudėtingas. Ypač šitas periodas, kuris dabar mus visus apėmė. Ir manau, reikia pašnekėti apie tai, kad šituo laikotarpiu kas yra svarbiausia. Nes labai daug medijose matau tiek panieko, baimės, kažkokios tai panikos. Ar nedasupratimo galbūt apie šitą problemą ir šitoj esmė yra tame, kad labai daug variantų yra tiek vienos pusės atžvilgiu, tiek kitos pusės atžvilgiu. Šis informacijos tiek daug, kad gana sudėtinga yra atsirinkti. Ir manau, pats svarbiausias dalykas šitam visam laikotarpiui tai yra išlikti ramybėje, nepaisant nieko. Ir džiaugtis šituo laikotarpiu su savais. Nes iš tiesų mes, kai dažnai lekiam, skubam, neaišku kur, neaišku ko, tiesiog nelieka laiko būti su savim, laiko būti su savo artimaisiais, galbūt geriau jas pažinti. Ir šitas periodas iš tiesų mums duotas. Šis viruso laikotarpis duotas ne tam, kad mes panikuotume ten dėl kažko ar teistume galiausiai, kad tiesiog būti su savim, būti su savais ir tiesiog džiaugtis gyvenimu. Kas be ko įeina į šitą visą reikalą, įeina tas, kad dirbti su savim. Daugiau skirti laiko maldai, meditacijoms, kas medituoja. Darbui su savim, su savo kažkokiais tai negatyviais pasąmoniniais įsitikinimais juos pašalinti, nes tikiu, jog ateina laikas, kuomet visa tai bus tiesiog mums be galo svarbu. Žvelgiant iš to taško, kad ateina laikas, kuomet bus arba taip, arba taip, arba šviesa, arba tamsa. Ir tiesiog arba renkėsi šviesos, tai yra Dievo pusė, ar rinkiesi blogą pusę ir palaikai visą tą rutiną einančią, informacinį srautą einantį į aplinką, į mus. Tiek man pačiam, tiek kitiem yra sunku atsiriboti nuo to, bet tam yra ir laikas, kad mes pažvelgtume į save, pažintume save, pažintume savo aplinką, artimuosius ir perkeistume tiesiog žemės veidą. Tiek, kiek priklauso tai nuo mūsų.